Sveiki, gerbėmėjai, lrt.lt žiūrovai, jūsų dėmesio į tiesioginę Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės rungtynių transliacija iš Klaipėdos šiandien Švyturio arenoje. Vyks A grupės rungtynės. Jonavos Sybet, Sargiūnas, puikus aikštės matymas. Ir Rapolas Ivanauskas pelno pirmosius po 30 su trupučiu minutės žaidžia Gailius užmestas kamuolys Durhamui ir jau antrąją žaidimo minutę. Prienams naudos nedavė Mažeika, pašokdintas Sargiūnas ir pataiko čia Martynas Mažeika. Tolimą metimą. Netrukus Nojus Mineikis pasirodys aikštelėje. Aišku, tai bus Klaipėdos Neptūno keitimas. Stankevičius Gailius žino, kad vieneriaus metimo vilkinti Neptūno su komandos marškinėlius. Vaitkus. Jis užbaigė taką. Ir tas prastas pataikymo procentas turi įtakos. Durhamas antrą kartą šiandieną deda. Amidigas. Perdavimas Durhamui net užkabintas kamuolys dabar. Legionieriaus sąskaitoje jau dabar. Kenavičius, kodėlgi ne metus į krepšį ir dar kartą. Rinko 3 taškai. Kenavičius ir Metrikis ant suolo. Neikis. Kodėlgi ne? Iš viršaus nuojimas. Neikis. Kamuolys judėjo. Palei 3 taškų liniją ir koks komandinis darbas. Nojus Neikis. Tas šeimininkų žaidėjai. Svečiams Durhamas pelnė 10. 5 surinko Ignas Sargiūnas. O čia Stankevičius 2 taškai. 10 Virginijaus Šeškaus auklėtiniai. Šventė pergalę, tai buvo būtent antroji Jonavai, o čia Durhamas iš viršaus keura. Ta norėtų padėti Benas Griciūnas, puikias rungtynės jis sužaidęs su Kauno Žalgirio komanda. 23 Griciūno veiksmai polime, kurie baigėsi klaida. Piktas Tomas Gaidamavičius. Kadiliauskų išmestas kamuolys. Gerą atkarpą žaidžia svečiai. Mažeika. Iš vidutinio nuotolio pataiko kapitonas. Sužaistos. Griciūnas puikiai ir staigiai jo verkštė. Du taškai. Mažeika. Netikslus. Bet aišku, ir sudėtingas metimas buvo. Koks geras perdavimas ir Erikas Venskus. Atsidūrė Švyturio arenoje. Būta papildomų 5 žaidimo minučių. Staniulis 3 taškai. Ir po amžinybės prie komandą, nors sekmadienį prie namie kovo su Pasvalio pieno žvaigždėmis Gailius, 2 taškai ir pražangas, 3, 2, 1, Staniulis meta ir nepataiko, mes keliaujame į pratesimą 6. Gėlionis, mindamas 3 taškų liniją, atakavo atviras 2 taškai. Kiek daugiau nei minutė lieka, Gėlionis. Veiklus metimas iš toli yra jau šistas. 2 taškai ir pražanga. Kokios Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės rungtynės. Sargiūnas iš toli 3 taškai. Sieka Neptūnui reikia tikslaus tolimo metimo. Gailius iš aikštės vidurio nėra. Triumfuoja Prienai labas gas. Marius Leonavičiaus auklėtiniai 79. 76.